Žmonėms skauda, žmonėms skauda nuo to, kad jie bando daryti gyvenimą. Jie bando jį kažkaip tai nugyvent, padaryt, išspaust iš jo kažką. Šitas spaudimas tai yra įtampa. Įtampa išsekina visada. Žmonės išsekia, žmonės neturi jėgų, žmonės vos pajuda, nebenori nieko. Dingsta energija, dingsta gyvenimo džiaugsmas, nes gyvenimo džiaugsmas yra energija. Įtampos energija naikina, išbarstoma energija. Ir tada žmonės pradeda vilkt gyvenimą šiaip ne taip. Tai yra gaidi parodija gyvenimo. Ir norint išeiti iš tos būsenos, reikia atrast, kuo pasitikėti. Reikia pačiam nevilkt gyvenimą. Reikia atrast, kuo pasitikėti, kad vestų kažkas gyvenimą. Norint atrast, kuo pasitikėti, reikia suvokti, kas aplinkoje yra, kas gali perimti šitą mano naštą. Kodėl vienu kažkas tai neša naštą, o aš turiu vilkti pats. Šitame reikia susivokti. Kad susivokti, reikia sužinoti. Ir štai pirmoje pakopoje mes sužinom apie šitą dalyką. Ir kada sužinom, mes pradedam eiti į savo gyvenimą ir pasižiūrėti, ar iš tikrųjų tai gali vykti mano gyvenime. Ir kada pasižiūri į savo vidinės problemas, į savo gyvenimo problemas, tu pradedi suvokti, taip iš tikrųjų, juk visos jos gimė iš to, kad aš visiškai nesupratau, kaip gyvenimas vyksta apie mane, kas dedasi aplinkoje, kas dedasi visatoje, kas dedasi šioje gamtoje, šiame pasaulyje. Ir kada aš nesuvokiau, aš prieštarauju viskam, kaip kas turi vykti teisingai. Ir kada aš prieštarauju, aš turiu nugalėti kažką, aš turiu kovoti. Kai aš kovoju, aš išsenku. Ir gyvenimo džiaugsmas dingsta. Kada pavargęs esi ir išsekęs, apie kokį džiaugsmą gali kalbėti. Ir štai tada, kada sužinai ir pamatai, kad iš tikrųjų ne taip, tada pradedi galvoti, o kaip turi būti, kaip man tą gauti. Ir štai čia pirmoji pakopų mes einam konkrečiai labai giliai į save. Mes atrandam, kad mūsų viduje yra viskas sudėta, viskas pasakyta, kaip kas turi būti. Tai reikia tik tai ten įeiti. Paprastai gyvenime mes nesikreipiam ten. Mes blaškomės po pasaulį, bandydami jį pakeisti. Tas nesiseka, o ką daryti, mes nežinom. Tačiau visi atsakymai yra mums. Štai pirmoji pakopui mes pradedam susigaudyti. Kurgi tas laimingo gyvenimo valdymo mygtukas, iš vis gyvenimo valdymo mygtukas, kuris leidžia įgaliojamos padaryti gyvenimą kitokį, laimingesnį, gražesnį. Ir štai mes einam gyvenį savo širdį ir atrandam tą laimingo gyvenimo raktą, susidėję visus pagrindus, sužinoję ir suvokę, kaip yra, naudodamiesi tais lobiais, kuriuos atrandam, einam gilyn ir štai apčiuopiam tą tikrąjį raktą, kuris atrakina gyvenimą. Ir pagal jį suvokiame, susidėliojam savo gyvenimo ateitį. Ir kada mes tai padarom, tada mes žengiam sekantį žingsnį į antrą pakopą. Antroji pakopa tai yra nuėmimas to ledo nuo širdies. Išvalymas to, kas kažkokiais akmenim uždėjo širdį, tų akmenų nuvalymas, to šlako nuvalymas, kuris per senas nuostatas, per įtampas, per senus įspaustus įspūdžius įvairius, per įtampas, per nesklandumus visus, užgulė mūsų širdis. Ir kada šitą dalyką nuėmė, širdis atsilaisvina. Širdis pradeda jaust, pradeda kvėpuoti po truputėlį. Ir štai tada mes galime iki trečią pakopą. Ir suvok, kad mūsų širdyje yra begalinė visatos jėga, kuri vadinama dieviškumu. Gali vadinti Dievu, gali vadinti visata, gali vadinti gyvenimu, bet tai pulsuoja mūsų širdyje. Ir kada mes šitą jėgą atrandam ir susivienijam su jie, susivienijam su Dievu, su dieviškumu, tada mes prarandam
galimybę būti vienatvėje. Prarandam galimybę būti skausme. Nes šita jėga, ji yra meilė. Begalinė meilė. Ir kada ją atveri, jinai bet kokį skausmą, bet kokį nesklandumą paverčia. Gali paversti meilę. Kada tu su jie susitari, kada tu su jie sugyveni, pasiduodi jai. Jinai tampa kaip tėvas, kaip motina, kaip brolis, kaip sesuo, kaip artimiausias, kas tik tai gali būti. Ir štai tada jinai ima tave, nuprausia, išvalo. Kada tu paprašai ir atsiduodi, įvyksta viskas. Ir štai trečioji pakopoj. Per labai stiprius, nuostabius procesus išsivaloma taip, kad gyvenimas nušvinta. Nušvinta tuo vaikystės džiaugsmu, kuris kažkada tai buvo natūralus ir kurį mes praradom. Gyvenimas tampa nuostabiu žaidimu, kurį tiesiog eini ir žaidi. Žaidi taip, kaip ateina, taip, kaip gaunasi. Be jokių įsipareigojimų didelių, be jokių įtampų, be jokių reikia būtina. Tiesiog patiri gyvenimą. Ir tas patyrimas yra džiaugsmingas. Netgi kai patiri įvairius nesklandumus, tu žinai, kad už jų slypi meilė. Ir čia mes trečioj pakopui įgaunam nuostabų mechanizmą, kaip bet kurį skausmą paversti meilę iš karto, realiai nepatiriant skausmą. Ir iš tikrųjų gyvenime visa tai mums duota. Tačiau mes kažkur paklydom, užsimiršom ir mes skaitom, kad gyvenimas skausmingas. Tačiau gyvenimas yra nuostabus. Jame realiai nėra skausmo. Nes skausmas yra tik tai tada, kada priešinėsi ir kovoji. Skausmas yra ne situacijoje. Skausmas yra pasipriešinime, bėgime nuo situacijos. O kada situacija priimi, kada jai atsiduodi ir kada už ją dėkoji, kada matai, kad kiekviena situacija dirba meiliai, kiekviena situacija skirta tam, kad tu gyventum ir džiaugtumės, kad tu mylėtum, kad tave gelbsti, tada tampi dėkingas, priimi tai ir viskas virsta nuostabiu džiaugsmu, virsta meilė, atsipalaidavimu, dėkingumu, ramybė, pasitikėjimu. Ir gyvenimas nušvinda. Ir štai nuo sekančios trečios pakopos gimė tokia mintis per šią pakopą. Ne tik mintis, bet atsivėrė dieviškos galimybės, nuostabios galimybės. Nuo sekančios pakopos ruošt žmonės, kurie gali valdyti palaimos energiją ir kuriems gali būti suteikta galimybė šią palaimos energiją perteikti, perduoti žmonėms, padėti ne tik tai sausui, bet ir kitiems. Tai yra vienybės universiteto kursą, prabudimas vienybei, galima bus praeiti trečiojoj pakopoj. Čia pas mus ir žmonės įgaus nuostabią galimybę valdant šitą palaimus energiją, laimint, padėti savo, padėti kitiems, padėti atgautą gyvenimo džiaugsmą, padėti atgautą nuostabų potyrį iš vaikystės, kuris tampa ištisiniu gyvenimu. Viskas vystosi, viskas juda, atsiveria vis naujos galimybės. Todėl kelio pabaigos nėra. Ir jeigu kažkas sugrįš į trečią pakopą, iš naujo, jis tikrai atras visiškai kažką tai naujo. Kiekvienas tame atras kažką tai naujo. Nes kiekvieną kartą tai vyksta vis kitai. Ir kaip tai bus, negalima net žinoti. Tuo labiau, kad kiekvienas ateina su savo vidiniu pasauliu jau kitokiu. Ir netgi jeigu vyktų tai lygiai taip pat, kiekvienas tai patirs visiškai kitai. Nes gyvenimas toks ir yra. Mes kiekvienu momentu esam kitokie. Ir kiekvienu momentu tą pačią situaciją galim išgyventi visiškai kitaip. Tuo ir nuostabus gyvenimas. Jis nėra šablonas kažkoks. Jis yra naujas ir naujas ir naujas. Tik tai mes prisirišam prie senų šablonų ir mes galvojam, kad šita diena praeis kaip ir kitos. Ir mes neleidžiam būti stebuklams. Neleidžiam gyvenimui pasisukti į mus stebuklingą pusę,
su nuostabiai nustebinančiais įvykiais. Čia mes įgaunam tokią galimybę, įgaunam tą vidinę jėgą ir supratimą, kaip tai daroma. Ir energiją, kad tikrai tai daryti. Ir tada gyvenimas tampa. Kiekvieną kartą vis naujas, vis naujas, vis džiugesnis, vis linksmesnis. Tai atsiveria. Tiesiog reikia tai pradėti daryti. Ateikit. Ateikit, mėlyje. Eikim kartu. Pasižiūrėkit, ką patiria žmonės, kurie tai pabandė. Pažiūrėkit į jų akis. Pažiūrėkit į jų kvėpavimą, į jų nuoširdumą. Ateikit ir išbandykit. Jūsų valia.